žaliuoja, auga ir primena mūsų tautos didybę. Ąžuolą sodina svečias iš Japonijos, profesorė, kuri renka istorinę medžiagą apie mūsų tautos kančias. Renka ir rašo knygą. Ši teisė ir pareiga suteikiama jai. I'm very much honored to start this auspicious and attend such holy mass. Man labai didelė garbė teko prisiminti šitą ąžuolą ir dalyvauti šventose mišiose. And those who came here and never forget the past, would you tell to other persons not to forget the past? Tie, kurie atėjo čia, neužmirškite praeities ir prašom pasakyti kitiems žmonėms, kad neužmirštų praeities. I was very much impressed by brave person for freedom of Lithuania. Man padarė labai didelį įspūdį ir kova už Lietuvos laisvę. I respect them very much for those people, and now I would like to them to sleep in peace. Aš labai gerbiu tos žmonės ir dabar aš linkiu amžiną jiems atilsį. Matėme unikalius, istorinius ir nepakartojamus vaizdus, kurie brangus ne tik jums, mėly radviliškiečiai, bet brangus ir visai Lietuvai. Ir prasminga mintis, Dievas kalba tyloje. Pasaulio triukšme mes nieko neišgirsime, bet mes išgirsime tik tyloje. Ir linkiu, kad šitas kampelis esantis miesto centre nebūtų jūsų užmirštas. Tegu jums būna įkvėpimas, tegu jums būna paguoda, tegu jums būna suraminimas. Nebijokite prie jo ateiti, kai bus sunku, nebijokite prie jo ateiti, kai nebežinosite, kaip gyvenime elgtis. Pabūkite vienatvėj, pabūkite tyloje, pabūkite ramybėje ir tikiu, kad jums daug palengvės. Dabar bus pašventintas šis paminklas. Didžiųjų sielų viltie, nuoširdžiai meldžiame tave, palaimink šį paminklą, pastatytą mūsų brangiųjų, mirusiųjų, žuvusiųjų atminimui, o juos ir mus pakviesti į savo šventųjų draugiją. To prašome per Kristų, mūsų viešpatį. Tegu jie saugo ir žaliuoja prasmingai.
viešpats. Viešpats su jumis. Melskimės. Dieve tikinčių sielų viltie, nuoširdžiai meldžiamės Tave, palaimink šį paminklą mūsų brangiųjų žuvusių ir mirusių atminimui, o juos ir mus pakviesk į savo šventų draugiją. To prašome per Kristų mūsų viešpatį. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios dvasios. Žodis, tad kviečiu visus neįsiskirti. Čia yra. Ir čia iš mūsų kaimo buvo žmogus, turėjo ūkininkas toks pasokas gali žemę. Tenai man tekdavo šienauti dažnai kiekvieni metai. Ir tenai gyvena žmogus, ūkininkas, labai neturtingas, didelę šeimą turėjo, bet labai rėmė partizanus, labai geras žmogus. Aš grįžau iš Rusijos, važiuodamas dviračiu, tuo keliu važiavau čia Pušiniško kaimą, man parūpo tą žmogų aplankyti. Aplankėm, pasikalbėjom labai nuoširdžiai, apsiverkėm ir jis, o tenais porą kilometrų šone, jis mane nuvedė ir parodė. O sako, aš čia yra palaidoti keli žmonės, 5 ar 6, jis nepastebėjo. Per jo kiemą važiavo mašina. Jo. Ir ta mašina pavažiavo iš jo, užbuksavo. Atėjo iš jo paėmė kastuvą, kad ta mašina išvažiuotų. Ten buvo skribai arba kaip liaudės gynėja. Jo, iš jo paėmė kastuvą ir jis, ta mašina išvažiavo, jis eina kastuvą čia. Bet jo niekas jau nebekreipė dėmesio, kasama buvo duobė. Kasama buvo duobė, tenais kažkokie kaliniai, suprantė, ar areštuoti žmonės. Ir jis matė iš tos mašinos į tą duobę, ištraukė 5 ar 6 lavonus. Ir juos užkasė, tą mašiną jis atėmė kastuvą ir parėjo. Kada aš grįžau iš Rusijos, jis man parodė tą kapą, suprantė, taip gražiai, suprantė, tokia auga gaubriukas ir labai veržlių žolė ant to gaubrio. Ir aš nužiūrėjau, buvo dar Radviliškio garvežių depos kaminas ir beržas prieš atjauną. Jo. Ir aš pažiūrėjau, beržas ir tas kapas, galvoju, prisiminsiu, per depos kaminą eina tiesiai, čia visuomet ir to gybliukas. Ir aš tenai tą vietą dažnai lankydavau. Jo, ten buvo spėjama, bet kas tenai jos yra, suprantė. Tais metais galėjo to būti. Savo šventų draugiją, to prašome per Kristų mūsų viešpatį. Lietuva brangi. Stiprybės. Tauskas, prieš visą Lietuvą mes turim pagerbti, kai jis yra tikrai nusipelnęs vyras yra. Ir aš pamačiau tikrai, kai jie yra padaryta darbų, ne tiek, kad kas ten atsiprašo liežuviais kitas tik pakalbėti. Bet čia yra padaryta darbų, kiek aš čia pravažiavau, pamačiau, kiek čia akmenėlių surinktų. Lenkiu Algiuk dar kartą tau žylą galvą. Ačiū, Jogai. Ir aš norėčiau partizanų Labai ačiū. Dabar leiskit man dar įsižiūrėti trupučiuką. Padėkoti noriu priminti, ir noriu to pono prašyti, Milvydo Vytauto vietiniko, kad jūs tą, ką jūs čia matot per tą akį, parodytumėt visai Lietuvai. Ir parodytumėt ne tik tai mane galit nerodyti, nereikalingas aš ten. Bet noriu, kad jūs parodytumėt tokios žmonės, kurie čia stovi aplink. Noriu labai padėkoti, nusilenkti, kaip Juozas mano, tas lagerio draugas prieš mane lenkis. Aš noriu nusilenkti čia kai kurių, tiesiog beveik turiu pasakyti visų jūsų vardu. Tam vienam žmogui, kuris stovi mūsų tarpe, vienintelis toks. Tai jis yra Vasiškis, ne pasaulietis, ne toks kaip mes. Jis yra tuo nuostabus, nežinau kaip pasakyti, kad nebūtų per mažai to žodžio. Jis lydėjo mus lydėjo grupę 20 žmonių į Kazakstaną. Mes įvežiojom pusę pes,
kurių palaikai niekada negrįš į tėvynę, kurie liks ant stepėse užpustyti smėlio. Tam žmogui amžina garbė į palaimą nuo mūsų visų. Ir dar kartą aš jūsų prašau per tą akį, kai žiūrėkite į jį, įrodykite į Lietuvai, kitiems dvasiškiam, kad yra pavyzdys, kadangi dar noriu grįžti prie tos minties. Kada kviečiau į Lietuvą, į tą minėjimą, į tą šventę, buvau nuvažiavęs į katedrą pas Juozai, tavo draugą Vasiliauską, su kuria tu lageris įdėjai. Ir kai parodžiau tą pakvietimą, kad daroma šventė be prezidento, tavo draugas Vasiliauskas įsiganda pritupė, sako, aš į politiką nesikišu. Štai kokia padėtis liūdna. Jeigu dvasiškai bijo pasakyti dabar vyriausybės vadovams, kad tu raudonas ir dar politinis kalinys, tai vat darau tokį skirtumą balansą tarp vieno dvasiškių ir kito, kuris drįsta visur eit su ta tautos dalimi, kuri daugiausia nukentėjo visais frontais, visais laikais. Tai vat nuo tų visų, Virginijau, Liuimai, Klebonė, dvasiški, ačiū tau, duok tau ranką paspausti, o jūs filmuokite tą gerai, pušį, valiu, ačiū. Gerai. Ačiū dar ne viską. Ačiū jam, jis ir į užsienį net nuvežu mūsų visas, kuris filmuoja, mūsų net į užsienį papuola šitos ir pasižiūri ir užsienis mūsų tų kasečių, ką jisai prifilmuoja. Ir mes ir jiem čia pat kenkiam. Vieną minutę. Ačiū labai, Juozai, tau. Dabar noriu dar tau čia matau visų čia aplink apsidairau, visus, kuriuos matau ir kurių nematau. Padėkoti Radviliškio gamtos apsaugos kultūrinio paminklo vedėjui Egidijui Prascevičiui. Jo dėka, jo pastangų dėka atsirado tie akmenys. Jis padėjo man labai daug tam visam bendram darbe. Noriu padėkoti Rimui Petriukui, va čia su aparatu, kur vaikšta, kur mums visada amžina. Va tas su barzda toks. Į Kęstutį panašus kunigaikštis. Va, matyti kunigaikštis Kęstutį. Tai va, į kai kuriems gera nauda. Mums tų rūsių nepavyko surasti, kadangi toj vietoj užpiltas asfaltas. Didelis paieškos buvo, kol suradom va čia šitą šunį. Tas šunys buvo akmeninis, o čia toj vietoj, va čia kur dabar specialys buvo tvartas. Girdė gyvulius iš to šulinio. Paskui mums vargais negalais pavyko surasti buvusį šeriką. Kaip jis aiškino šio šulinio tragediją. Pasirodo, kad pirmoji auka buvo moteris. Užkrita pavardė. Taip, žodžiu kaip, garnizonas siautė po miestą, ėjo ir rado našlę moterį, jauną. Ją pasiėmė, atsivedė čia, ją išprievartavo, įkišo į maišą, įmetė į šulinį. O ant viršaus užmetė žabais, krūmais tokiais. Paskui po to buvo išduoti prisikėlimo apygardos partizanai čia, kurie įkūrė tą Laisvės kovų sąjūdį. Dalis jų buvo išduotų ir labai gaila, kad neatvažiavo šiandien Viktoras Šliolis, kurio brolis
buvo čia įmestas tą šulnį. Iš tų štabų narių 4 dalyviai vadai buvo sumesti. Aš tikėjausi, kad tas žmogus bus, tai jis būtų pasakęs tą pilną istoriją, bet kadangi jis negalėjo atvažiuoti, tai trumpai apibūdinu kaip. Tai paskui mes suradom 8 partizanų palaikus. Jie buvo sluoksniuojami. Moteris buvo dugne, dar kasų pėdsakus radome. Juodi plaukai ir kasų pėdsakai buvo molyje likę. Žabai, ant tų žabų 4 vyrų palaikai surištom rankom, dratais vielas spigliuota. Ant tų vyrų sluoksnis akmenų, kaip jie buvo skandinami, kadangi tas šulnys buvo gilus ir pilnas vandens. Jie matys skandinami, kad lavonas neiškiltų į paviršų, šitai buvo apmesti akmenimis, lentom ir paskui vėl sluoksnis naujas ant viršaus. Tai žodžiu, tokiu būdu buvo čia sunaikyti, užkasti, paslėpti. Nu mūsų visų galvoja, kad jų čia nieks niekada nesuras. Bet mes juos suradome ir perkėlėme į kapines. Kadangi čia aplink sandėlys, tai jų atminimui ten pastatėme tą paminklinį akmenį. Tai tiek trumpai apie šią vietą. Sandėliai kairiau. Čia gyvena tokie žmonės baldauskai. Jie sudina bulves pavasarį, gegužių mėnesį. Ir matė, kai stribai atvažiavo su vežimu. Į tam vežime buvo 3 vyrų lavonais mesti. Čia buvo pieva, ganys gyvuliai. To durpynų tada nebuvo. Ir atvaryti buvo areštuoti žmonės, kurie prarausė dubutę tokią mažą. Į vežimą, žinot, kaip verčiai. Paėmė pakėlę, durbynas tas jas išvertė taip, kaip malkas. Išvertė, užspardė biškį, užkapstė ir nuvažiavo. Radviliškiečiai žinojo, kad tuo metu žuvo Užtelkuose 3 vyrai. Vienas radviliškietis, tai yra 2 radviliškiečiai. Liuima, Juozas ir Krivickas Juozas. Ir 3 nepavyko nustatyti. Vieni aiškino, kad Jodeika, kiti sakė, kad Jodeiša. Šito 3 asmens pavardė taip liko neišaiškita, bet jo asmenybė kaip tokia. Žinoma, kad jis vokiečių okupacijos metais dirbo Radviliškio policijoje. Vedęs buvo, augino 2 dukras. Kada jis žuvo, žmona su dukrom kažkur tai išvažiavo. Ir iki šios dienos neaišku kur. Nepavyko mums jų susirasti. Liuimos dukra, Nijolė, gyvena Nykščiuose, buvo kviesta, bet kažkodėl neatvažiavo. Motina yra mirus. Tai va čia jie buvo 3 vyrų tie palaikai. Dar kas įdomu, noriu pasakyti jiems, tai čia užrašykite tą juos. Pasirodo, Radviliškyje gyvena tokie žmonės, kurie sužinojo, kad iš čia mes iškasim, išvežim. O žmonės, tai kada jie žuvo, tai jie supuvo su rūbais, kūnas jų čia sudolėjo. Durpis pakeitė savo spalvą ir įgavo trąšaus. Bet važiavo, susisėmė tą žemę visą ir kažkur nusivežė čia sodus pasitrešė. Tai yra faktas, siaubingas. Bet tai yra istorija liūdna mūsų tautos, kiek mes nusigyvenom, sakau, kad iš to padaryta trąšai ir kažkas drįsta dabar užaugyti svogūną, pomidorą ar obuolį ir vaišinti kažką tai. Pats valgai, kad jis vaišina. Tai va, tokia trumpa šios duobės istorija.
Jeigu kasmet bus pasodinama Lietuvoje, ar tokiose vietose, ar kitose vietose po ąžuolą. Atsirado kažkoks tai patriotas lietuvis, net važiavo iš Rusijos. Išdaužė visi žemės. Jau paskui vyrai restauravo jį. Čia buvo nudaužyta, kadangi aš tikrinau, važinėjau, man buvo įdomu. Gerbiamam kunigui, kad atvyko pašventinti tą mūsų vietą. Dėkoju politinių kalinių sąjungos pirmininkui Radviliškio skyriaus Algirdui Kamantauskui. Dėkoju paminklo saugos skyriui, dėkoju kultūros skyriui ir visiems, kurie ko nors prisidėjo atžymint šią vietą. 1944 metais, kada Lietuvą antrų kartų okupavo bolševikai, mes, būrelis bendraminčių, susirinkome čia, šito miško glūdumoje, ir čia buvęs anksčiau 11 kvartalas, ir čia įsikasėm bunkerį. Jis nebuvo slaptas bunkeris, jis buvo gynybinio pobūdžio, su atsišaudymo angomis, ir čia mes praleidome pirmąją kovų už laisvę žiemą. Mūsų priešas nebuvo užpuolęs, šitame bunkerį nėra niekas žuvęs, bet tie vyrai, kada mes pavasarį iš čia įsisklaidėm, iš čia pradėjo kurtis, įsikūrė žalioji rinktinė, ją įkūrė ir jai vadovavo Lietuvos kariuomenės kapitonas Izidorius Pocevičius. Vėliau įsikūrė Maironio rinktinė, ją įkūrė Povilas Morkūnas, vėliau jai vadovavo Maironio rinktiniai Juozas Paliūnas, kuris čia buvo tame bunkeryje kartu. Čia tame bunkeryje buvo 3 broliai Mingilai iš Mažuolių kaimo ir 1 sesuo. Vienas iš tų Mingilų vėliau tapo Geležinio vilko tėvūnijos vadu. Čia taip pat šitame bunkeryje buvo 2 broliai Mickai. Vienas iš tų Mickų, Petras Mickus, tapo Zubrio tėvūnijos vadu. Ir vėliau, kada po to apjungiant tas visas rinktinės, Maironio rinktinę, kuri veikia čia Ariogalos, Gudžiūnų, Grinkiškio apylinkėse, apjungiant žaliąją rinktinę, kuri veikia Radviliškio, Šeduvos apylinkėse, ir Vytauto didžiojo rinktinę, kuri veikia prie Šiaulių, ir Kunigaikščio Žvalgaičių rinktinę, kuri veikia Šiaurės Lietuvoje, už Joniškio, apie Žagarę, ten Skaisgirio miškuose, buvo įkurta prisikėlimo apygarda tuose plotuose. Dabar mes nuvažiuosime į tą vietovę, pamatysim, kur buvo mūsų apygardos štabas įkurtas ir kur toliau vyko visi įvykiai. Ši giria yra didelė, čia jungiasi, skiria tik upelis, ten už upelio yra Liaudiškių miškas didžiulis, kur 45 metais, birželio 28 dieną vyko didžiuliai mūšiai. Ta diena čia mes buvom čia Kunigaikščio Margio vardu būrys, kuriame ir aš buvau. Ir tą dieną žuvo mano tėvas, žuvo čia mūsų ryšininkas Valinavičius, žuvo iš tų apylinkių partizanas Petraitis, žuvo 2 broliai Grigaičiai. Jie visi buvo išniekinti Radviliškio saugumo kieme, ten, kur mes buvom susirinkę ir kur meldėmės. Va ta giria, kaip motina mus glaudė prie savo krūtinės, ir mūsų kareivinės buvo žalioji giria ir tėvynės dangus virš jos, o mūsų gultas buvo Glyšakio glybelis ant sušalusios žemės. Taip mes prakovojom, aš prakovoju 9 metus, ir vėliau, kada ateidavom į tas vietovės, prie šito bunkerio, būdavo skaudu čia stovėti ir žiūrėti, nes tie vyrai jau visi yra žuvę, kurie mes čia buvome. Mes meldėmės kieme, kur buvo išniekinti vyrai. Aš norėčiau ir čia sukalbėti partizanų maldą už žuvusius. Tu vienas viešpatie žinai, kokie jausmai mus jungia su tais, kurių jau nebėra mūsų tarpe. Jie buvo mūsų šeimos broliai, sesės,
mūsų kovų už tėvynės laisvę nuoširdžiausi dalyviai. Tiesa, jie buvo žmonės kaip ir mes, su savo dorybėmis ir silpnybėmis. Leisk Viešpatie prisiminti juos ir paprašyti jiems savo gailestingumo. Užskaityk Viešpatie ypač aukas tų, kurie kaip karžygiai aukojosi už geresnę tėvynės ateitį. Suteik jiems ir visiems mūsų žuvusiems, nukankintiems, negrįžusiems bei mirusiems tavo ramybę ir šviesą per amžius. Dėkoju visiems, kurie čia apsilankėte šią šventę.